pirmiausia, jisai pritaikytas tolimiem reidama, mm-hmm. su dėliu bombų krūviu. Mm-hmm. Ten jie net dėgyrės, kadangi lakūnas gali atsistot kabino, žinai, mm-hmm. ten bus nemėgamos vietos padarytos ir panašiai. Mm-hmm. Čia jie darė analogą, nesingau kaip ne analogą, bet su 24, tik tai tokio labai jau, žinai, sofistikuoto. Mm-hmm. kuris turėjo būti tarsi, žinai, nu, kaip atrodyt kaip paprastas naikintuvas padintas, o realiai, žinai, vos net taktinis bombonečius. Ir jį paleist, supranti, žemam lygiai mėtyt 500 bombas paprasčiausius, tai čia. Tai desperacija reiškia? Ja, net ne desperacija, neturi, blėti. Tai štai, jis turėjo minį tabą. Iš tas Rusijas, supranti, tas Royal United Service Institute padarė, žinai, netgi tekstą paleido, žinai, kad maždaug. Ar tai, ką mes matom Ukrainoje, reiškia, kad Rusija nesugeba daryti koordinuotų aviacijos ir sumos pajėgų smūgių, žinai. Tai buvo intro. Labas, Audriu. Labai sveiki. Mes tai pašnekam prieš laidą ir po to mes tada sakom stop ir darom laidą žinoma, bet mes pašnekėjom tiek įdomiai, spėjau ir jums apie su 24. Jo, mes rašom, kad aš pagalvoju, kad tegul lieka. Tai gerai, pradam laidą. Palauk, aš turiu atsijungti šitą. Atsijungsi ką? Degonės aparatą? Airplane mode, kad būtų, kad nepaskambėtų kas nors. Pas Audrių mato truputį patamsėjimų, čia yra ašaros. Audrius verkė. Tik po Vilnių. Verkė Rusijos. Matu, rusai nekalti. Taigi jiegi geri žmonės yra. Čia ne rusai skaido ir bombas mėto. Nežinau, jokas jokais, bet kai aš atsiverčiau, aš šiaip Washington Post neprenumeruoju, nes nu, jau jie dar jiem leis supranti dolerį, tai būtų nepadoru, žinai. bet pas mane yra užprenumeruotų būtent tas daidžestas, kurie atvaro tipo geriausius savo straipsnius. Nu, girgžti čia atsiuntė vieną, su didžiulėm ašarom supranti. Ar ne per daug baisios tos finansinės sankcijos, kurias įvedėm Rusijai? Nukentės eiliniai Rusijos žmonės, o oligarchai susibrus aplink Putiną dar labiau. Atrodo, jie bėga iš ten. Nu, tai būtent, supranti. Žinai, bet matai, jiegi kalbina ką? Jiegi kalbino buvusius Obamos administracijos pareigūnus. Jo. Yeah. Tai vat, mes dabar labai gerai gali matyti, žinai, kada jie jau taip kaip ir beveik kalbėti gali. Yeah. Kokia publika ten sėdėjo Baltuosios rūmuose prie Obamos, žinai, ir kas išaugino visą šitą Putino monstrą? Liberastai. Ja, algi, nesikai. Aš šio atveju sutinku visu. Bet jok, bet realiai, supranti, Ukrainos kraujas, tai ant Obamos rankų. Žinok, absoliučiai sutinku. Kaip ir kalbėjau mašinoje, kai važiavom, perkrovos politika buvo absoliutus nusikaltimas. Tiek sveikam protui, tiek ir ukrainiečių krauju ant jų rankų dabar. Taip, žinai, aš suprantu, kad visi laukia fronto naujienų, bet pirmas dalykas naujienas, tai yra, kur naujai eina. Jūs matot pas mane Telegram kanalę, pranumeruokit. Yra ir Patreon puslapį nuorodą įdėta, žinai. Tuomet, kad aš matau, kad ten jau artėjo 8000 prenumeratorių, supranti, tai turbūt ko yra visi ten ir sėdėt. Mm. Bet mes šiandien daugiau, žinai, apibendrinimus darysim vis tiek. Ir aš noriu visi kalbėti daugiau apie vakarų visą reakciją, žinai, šitą dalyką. Aišku, pradžioje pas jos buvo lengvas šokas, po to, kai prognozijas, kad viskas bus padaryta per 3-4 dienas neįsipildė. Jei kas abejojo, kad tokios prognozijas buvo, tai yra prieš pat karo pradžią Lukašenkos interviu su Lovjovui. Vat, kur Lukašenka labai trumpai aiškiai pasako, tai klausyk, taigi čia bus 3-4 dienos viskas ir tas Volodė Zelenskis pabėgs. Ir mesgi puikiai suprantam, kad Lukašenka tai gavo informaciją iš pirmų rankų, kas yra planuojama ir kur yra tikimas. Mhm. Nes vienas iš nedaugulio, kurio Putinas nebijo šalia pasisodintų. Va. Ir vakarai irgi panašiai tikėjus ir planavo. Žinai, čia vėlgi, šitas blogas War on the Rocks idėjo straipsnį, labai neblogą. Pasirodo, jūrų pėstininkų moksliniam centre buvo modeliuojamas... Marino tu turi. Jo, Marino. Buvo modeliuojamas šitas karas. Mhm. Jie paėmė tuos duomenis, kurie turėjo apie žvalgybos gautus apie Rusijos pajėgas, mhm. apie Ukrainos, jie pradėjo modeliuoti, kaip jie patys, čia jie rašė prieš 3 dienas tekstą savo parašė. Tai jie maždaug panašiai ir buvo viskas susiplanavę, nu, jie ten įdėjo skrynus tų savo žemėlą, bet jie tikrai sako, nu, tik tai sako, mes visiškai neįsivaizdavom, kad tai prastai pasirodys Rusijos aviacija. Uh-huh. Sako, mes buvom įsitikinę, kad pirmiausia tai bus, nu, kaip Rusija ir žadėjo visą laiką, kad pas juos, žinai, visakatočinėje arūžoje, labai tikslus ginklai, tai yra kalibrai, šitie skanderai, superbombos ir visa kita, kad jie pirmiausia, kurį laiką iš vis neįdami Ukrainą išnešinės visą jos infrastruktūrą, vadavimo centrus. Kaip 91 metais tenai. Jo, jo.
O po to jau ir svarbiausia, kad jie pilnai panaikins Ukrainos oro gynybą visiškai. O po to užeis aviacijos rusų banga, kuri gautinai viską damuš ir tada jau pajudės pajėgos. Na ir šiaip jau, iš tikrųjų, didžiausias šokas vakaruose visiems vakarų specialistams, tai yra būtent rusų labai taiklių ginklų neefektyvumas. Ir netu, kad jie būtų netikslus. Taip, kalibrai labai tikslus, iš tikrųjų, jie ten kur šaudo, tam pataiko. Nevėl tu ten gavo valstybinę premiją tas jų kūrėjas. VDNH. Ne, kažkokia kitokia yra. Ne. Šitie skanderai netokie tikslus, bet jie vis tiek sausau pataiko, žinai. Bet arba buvo taiknių pasirinkimas prastas, ukrainiečiai šiaip jau kalba ir aš to pilnai tikiu. Kad jį perspėjo amerikonai. Ne. Klausyk, net jeigu amerikonas perspės, jeigu tu nebūsi iš anksto pasirengęs pasitraukti ir atidirbęs pasitraukimo sistemos. Aš prašau, kad įsiterpsiu, bet aš girdėjau iš kažkokio patikimo šaltinio, ne Arestovičio, bet kažkokio kito, kad ukrainiečiai gavo informaciją likus ten valandom iki atakos ir iš esmės dauguma Rusijos ordnanso krito į maketus ar, ir jis spėjo pasitraukti. Bet į tuos maketus tai reikėjo pastatyti prieš tai. Okay. Bet ne tik makėtai, bet ir spėjo rastreidatočius. Tai vėlgi tam, kad tu spėtum per kelias valandas išsiskleisti, tu turėjai atkalti tą manevrą. Tai jie matyti repetavo. Tai bet būtent, nes čia nėra vien, kai pasakė, kad jūs dabar po 3 valandų bombarduos. Per 3 valandas, tu geriausiu atveju kareiviam pasakysi, bėkit po toliau. Turi būti, aišku, tam pasiruošęs, treniravęs ir taip toliau. Bet. Aš žiūrėjau ten tuos filmukus iš pirmos dienos smūgių. Kur ten dega radiolokacinės stotys, S-300-ieji, jo. Ir man jau tada pradėjo kilti tarimas, kad, jeigu tu į S-300 kompleksą pataikai raketą, tai jisai nedega. Jis neturėtų degti. Jisai spoksta. Degalai tik turėtų būti. Ne. Atvirmiai raketos. Jo, okay. Viskas ištaškyta velniop. O ten tiesiog dega. Gal kuras dega? Ne, tai teisingai kuras dega, bet raketos tai nesprogo, nes jų ten nebuvo. Nes 300-asis, ar jisai su raketom ar be raketų, tu nepasatysi vizualiai? Aš sakydamas, kuras dega, gal raketų kuras dega, aš tik garsiai svarstau. Net jeigu raketų kuras, tai ten gali įkišti, jeigu turi prašvinkų su raketų, tu esi ten įkišti, tas jų kuras tikrai degs. Bet pas kompleksas, tai tik makėtų ir tinkantis. Lygiai taip pat, kai ten tos provokacinės stotys stovi, aš ne ekspertas šitų dalykų, bet jos labai panašios į senas nenaudojamos. Tiesiog panašios. Kaip ten bebūtų, bet amerikiečiai, aš manau, kad ir kiti NATO specialistai stebėjo, yra žiauriai nustebinti, kad visi tie pranašumai, kuriuos visi įsivaizdavo, kad Rusija turi, kad jie nesužaidė. Ne jie sugebėjo likviduoti vadovavimo grandinę, nes mes puikiai matom, kad prezidentas Zelenskis ir vadovybė pilnai palaiko kontaktus su visais savo daliniais ir vadavietėm regioniniam. Ten jokio, kad koksai miestas tenai ar fronto linija kautusi, nežinodama, kas dedasi Kijevą, tokių dalykų nėra. Ukrainoje veikia internetas, Ukrainoje veikia didžiąją dalimi televizijos vietinės, ten subombardavo ten tą Kijevo stotį, bet tai čia, atkur tokius dalykus, tai šiais laikais... Interneto amžiai, be abejo. Nebūtent. Dar vienas dalykas, kuo amerikiečiai tikėjosi ir įsivaizdavo, kad čia bus kažkas tai baisaus, tai kibersmūgio. Ir paaiškėjo, kad kibersmūgis tai čia yra kukulėlė, suprantė. Patys gavo kibersmūgį ir gauna. Net ne tame esmė, kad iš vis tiek kibersmūgiai tai yra pervertintas dalykas. Vis tiek karas tai yra, konkrečiai metalas ir kraujas. Kol šito dalyko nėra, ten gali tuos tinklus, laužyti kiek nori. Ir va, jie sako, būtent kiberkovos pervertinimas, tai čia atrodo vienas iš tų pagrindinių tokių dalykų yra. Ta prasme, tai jau net neapskritai, dėl Rusijos ar Ukrainos, bet dėl visuotinai šito dalyko. Na ir čia, kad tie marinai, kurie modeliavo, jie dėjo ant to prielaidą, bet manė, kad Rusija galbūt susitvarkys kažkaip tai. Už tai yra kita grupė karinių istorikų ir ekspertų, kurių dalį mes citavom pas mūsų laidoje. Tai buvo tas, vėlgi to iš War on the Rocks straipsnis toksai, šeriant lokį, tai yra apie rusų logistiką. Ir čia visi tie, kurie sakė, kad rusų logistika saks, dabar jau trečią dieną, gais, ar ką mes jums nesakėm, kad taip ir bus.
Bet tam šeriant lokį, aš permečiau, žinai, vėl prieš laidą. Ten buvo labai aiškiai sudaryti dalykai. Pirmiausia, rusų daliniuose trūksta fiziškai sunkvežimų. Nes vien tam, kad kadangi pas rusus labai daug artilerijos yra divizijos, ties jie ėmė divizijos lygmenį, bet tai persikelia toliau supranti į visas, žinai, žemesnius lygmenius. Pas mus labai daug artilerijos, artilerijai ir tame tarpe reaktyvinės artilerijos. Mhm. Reaktyvinė artilerijoje reikia labai daug šaudmenų, kurie užima labai daug vietos. Mhm. Tai yra realiai vieną sunkvežimį, paskui kiekvieną, netgi gradą jau nekalbant apie... Tai salvės sunkvežimis, ar du? Taip, ne, salvės sunkvežimis. Švariai, grado, uraganam ir kitiem reikia atskirų užtaisimo mašinų priedo papildomai, kad būtų.